Prie Lėto ir Maslaus Nevėžio kranto, nuo 14 amžiaus plytinti Panevėžiuko gyvenvietė, kviečia pasigrožėti gilę praeitį menančių nukryžiuotojo Jėzaus bažnyčios statinių kompleksu, kurį puošia jauki per daugiau nei 200 metų mažai pakitusi bažnyčia. Išskirtinė, vienintelė Lietuvoje mūrinė trikampio bažnyčia, išlaikiusi vėlyvojo baroko stiliaus pirmykštį pavidalą, tai vieta, kuri vėlioja atvykti pasisemti istorinės šviesos ir susikaupimo. Apsilankykite sekmadieniais arba atvykite į kasmet rugpjūčio viduryje švenčiamus Šventojo Joakimo, švenčiausiosios mergelės Marijos tėvo atlaidus.